Labadiena, Delfi televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Artimai, aš esu Jūratė Žuolytė, Delfi kultūra redaktorė ir šiandien mes sveikiname su Algirdu Ramoška, festivalio Kino pavasaris generaliniu direktoriumi. Sveiki. Sveiki, gyvi. Pirmiausia, tiesiog noriu klausti, na, kaip jaučiatės, festivalis jau baigėsi, tai kaip lengviau atsikvėpėt? Kaip matote, jaučiamės pavargę, iš tikrųjų buvo labai daug iššūkių ir per mano, nežinau, jau kelintas čia festivalis, 18, gal 19, sąmoningo gyvenimo ir darbo jau rimto, bet tokių iššūkių dar neteko turėti. Ir, nežinau, jaučiamės pavargę, kadangi teko padaryti du festivalius. Vienas, kuriam ruošėmės visus metus ir kuris nevyko, ir tada per 7 dienas padarytas naujas festivalis, tai buvo tikrai, nežinau, patirtis tokios, kurios gyvenime turbūt nei vienas iš mūsų komandos nepamiršim. O kaip tai buvo uždarimo vakaras? Na, jūs sveikinotės iš kino teatro, sakėte, kad tokia simbolinė akcija, kad bus rodomi filmai netgi tuščioms salėms, prisipažinkite. Likote vienas pats pasižiūrėti filmo, ar tikrai tuščiai salėje buvo rodoma? Salėje buvo keletas žmonių, tai aš buvau ir mano kolegė Agnesta, ir tiesiog negalėjom išeiti iš salės, nes net dabar pasakant ir prisimenant šiurpas eina per odą, nes būti tuščioje kino salėje, tuščiame kino teatre buvo kažkas tai tokio surrealaus ir visiškai neapsakomas jausmas. Ir kai įsijungia filmas ekrane, tai tiesiog šiurpuliai ėjo ir tada tu vėl ir vėl supranti, ką reiškia didelis ekranas, ką reiškia kino teatras. Man nuoširdžiai, aš pats esu užaugęs kino teatre, Lietuvos kino teatre, ir man kino teatras, kino salė, tai lyg žmogus. Ir aš tikrai labai norėjau, kad net ir nebūtų taip, kad nei vienas filmas nebūtų parodytas festivalyje kino teatre, ir norėjom bent vieną padaryti. Ir norėjom atkreipdėmėsi į kino teatrus, kurie yra uždaryti, ir kad kaip reikia visiems solidarizuotis ir padėti jiem išgyventi šį periodą, kad mes vis tik tai turėtumėm kur sugrįžti, kai praeis šitas etapas, kad būtų kur organizuoti kino premjeras, festivalius, ir kad ta patirtis ir tas tikrasis festivalis, kaip bebūtų, jis yra, turi būti kino salėje su žiūrovais, prie didelio ekrano, su emocijom, su pokalbiais po to, tai vis tik tai, kad ir kaip sėkmingai pavyko padaryti tai virtualiai, namų kino platformose, bet tai ne tas pats. Tai laukiam, kada galėsim sugrįžti į kino teatrus. O pavyko žiūrint filmus, na, bent kiek į juos, man taip nuoširdžiai pasinerti, pabėgti, ar visgi mintis to sukosi apie visus tos reikalus, kurios dabar pasakojate? Aš apskritai, kuomet vyksta festivalis per visą savo darbo, turbūt karjerą, nesu matęs nei vieno filmo būtent per mūsų festivalį, nes tikrai toks jausmas lyg ir negali atsipalaiduoti ir išbūti kartenai tame filme, nes visą laiką dažnai labai būnu kino salėse, bet žiūriu ne į ekraną, o žiūriu į žiūrovus, į jų reakcijas, ir tai yra ta energija, kurios mums be galo reikia, kai esam labai pavargę, tai tos emocijos, kurias perdada žiūrovai, net to nejausdami, žiūrėdami filmus, reaguodami, išėję iš filmo kalbėdami, tai yra tas mūsų kūras, kurio mes esam varomi. Ir šį kartą buvo labai sudėtinga, kuomet tu nematai gyvai žmonių, nematai jų gyvų emocijų, gali kažkur paskaityti komentarą, bet tai ne tas pats, ir sakau, kad iš vis nelabai tikiu komentarų nuo širdumų ir gale, yra ir taip, ir taip, bet vis tiek tas gyvas ryšys, gyvas prisilietimas, apsikabinimas, jisai, nežinau, aš manau, kad yra labai geras dabar metas visiems įvertinti ir suprasti, ką reiškia gyvi dalykai. O kaip buvo po to, na, kai jau visgi išėjote iš kino teatro po pasibaigusios apdovanojimų ceremonijos, na, jeigu tai būtų filmas, tai turbūt herojus, nežinau, vaitų į mašiną šiek tiek paverkti, ar kas nutiktų, kaip jūs elgėtės?
Na, mes kaip elgi, mes grįžom, važiavom į ofisą. Ir turim čia labai griežtas taisyklės, yra tik tai keli žmonės, kurie gali būti ofise, skirtingose kambariuose. Ir bent tiek, kad mes keliese galėjom pabūti ir pakalbėti. Ir paskui iš karto jungiamės su komanda, netgi būnant kino teatre, buvom susijungę su visa komanda per kompiuterius ir bendravom ir braukėm ašaras kartu ir dalinomės įspūdžiais, nes nu, tikrai buvo labai jautrus momentas toksai ir apskritai komanda, mūsų apskritai yra tokie žmonės, kurie labai mėgsta apsikabinti, bučiuotis ir bendrauti ir nebūti kartu tokią akimirką, tai tikrai labai skaudu yra. Mhm. O grįžtant šiek tiek laiko atgal prieš prasidedant festivaliui, kai buvo likusi na savaitę, gal kiek daugiau iki pradžios, nes spaudos konferencijų, sakėte, festivalis tikrai įvyks. Ar dabar jau galite išduoti, kaip tada iš tikrųjų jautėtės, ar jau galvojote tą atsarginį planą, ar tada dar tikrai tikėjote, kad viskas bus na įprastai? Atsarginį planą mes turėjom, jam ruošiamės, nesuvokėm mes tuo metu, ką tai reiškia, mes tiesiog turėjom tą planą ir kad kaip elgsimės tokiu atveju, bet visiškai nuoširdžiai tikėjau, kad festivalis be svečių atvykimo gyvų, kadangi jau tai žinojom, kad bus apribota, bet vis tiek aš tikėjau, kad jisai gali vykti. Ir komanda to tikėjo ir iki to lūžio, kai atsiminu manęs programos meno vadovė, paklausė vakare, ar yra dar šansų, kad galim neįvykti. Sakiau, ne, jokių nėra šansų, viskas vyksta pagal planą ir staiga iš ryto viskas pasikeičia. Vyksta posėdis, skambina miesto meras ir sako, kad deja, bet festivalis negalės ir jisai neįvyks. Ir sakau, ne, merė, jūs klystat, festivalis įvyks. Gal ne kino teatruose, bet jisai įvyks ir jisai įvyko. Mhm. O jis tikrai, nuoširdžiai, kartą nebuvo sudvėjojęs pats savo, nebuvo noras, na gal metame, šiuos metus praleidžiame? Ne sekundės, ne akimirkos aš tuom nebuvau sudvėjojęs, tai aš net nesvaršiau tokio plano nedaryti nieko, nes mes visus metus ruošiamės, dirbom ir mum ir visai mūsų komandai, tai nėra tiesiog festivalis, tai nėra tiesiog darbas, tai yra kažkas, kuo mes gyvenam, kuo mes tikime ir net jeigu mes papuolėm į tokią situaciją, kai atrodo, nu, nežinau, kaip kažkiam rūke ir mes nematom nei per ištiestą ranką, kur mes einam, bet mes labai aiškiai visi kartu žinojom, kur einam, kokią kryptimą einam, nors net nežinojom, kas mūsų laukia, bet mes tiesiog žinojom, kad ką mes turim padaryti ir mes realiai esam turbūt pirmasis festivalis pasaulyje, kuris vyko tokiu formatu, nes kiti kolegos užsienį atšaukė. Ir paraleliai vyko ir Kopenhagoje mūsų draugų irgi dokumentinis festivalis, tai dabar visi festivaliai prašo patarimų ir pasidalint patirtimi, tai planuojam didelę dabar tarptautinę virtualią konferenciją, kurios metu mes ir Kopenhagos festivalis norim pasidalinti su kolegom ir patarimais ir visu to, kaip vyko, kas vyko, į ką reikėtų atkreipdėmės ir ką reikėtų padaryti. Mhm. Apskritai, na, jūsų tas pavyzdys dabar pateikiamas, kaip gerasis pavyzdys ne tik apie na, kino festivalius kalbant, bet dabar, kadangi na, viskas kelias į internetą ir, na, ir muziejai, galerijos ir visada paminimas, kad štai ir kino pavasaris sėkmingai įgyvendino. Tai ar čia tas na, formatas palankus, kad kiną visgi paprasčiau perkelti į ekranus negu parodą, sakykime, ar kažkokios kitos aplinkybės lėmė, kad taip na, sėkmingai pavyko? Aš manau, vienas dalykas, kad mes jau 5 metus eksperimentavom ir dirbom su namų kino platformom, tai ta patirtis mums buvo gyvybiškai svarbi ir tą galėjom padaryti. Aišku, tai buvo visai kito mastelio dalykai ir tai, kaip tai buvo padaryta, čia yra visai atskiras dalykas ir tikrai vertas didžiausios pagarbos visiems žmonėm ir kiek čia tų žmonių dirbo, kad tai įvyktų, nes daugeliu atrodo tiesiog labai paprastai, čia paėmė filmą, įkėlė, paleidė ir viskas paprasta, bet viskas, kas atrodo paprasta, yra nepaprasta. O aišku, kolegom yra sunkiau, dėl to mes ir norėjom tiek per atidarymą atkreipdėmėsi į kitus kūrėjus, kurie neturi to šiaudo. Mes turėjom šiaudą bent jau kurio griebtis ir kažkaip tai bandyti toliau gyventi ir daryti.
kiti to šiaudo neturi, tai norėjom atkreipti tuos kūrėjus ir per uždarimo ceremoniją, apdovanojimo ceremoniją, tai norėjom atkreipti dėmesį kino teatrus ir kad nu, mums jų reikia, mes visi turim padėti jam išsilaikyti. Aš suprantu, kad visas dabar ir netapo tokia ir mada, kas yra labai sveikintina, padėti gydytojam, bet tuo pačiu aš manau, kad labai svarbu ir tą, sakiau, ir merui, ir kitiem, kad nepamiršti ir tų sielos gydytojų, tai yra viso kultūros sektoriaus, kaip padėti jam išgyventi, nes net ir būnant karantinė, įsivaizduokit, nebūtų kultūros, nebūtų muzikos, nebūtų filmų, nebūtų daugelio dalykų, kurios sukuria kūrėjai, tai būtų labai, labai liūdnas laikas. Ir tuo pačiu manau, kad nereikia, kaip sakyti, reikėtų atkreipdėmėsi ir dar į kitus dalykus, tai edukacija, visas sritis ir mokytojai, kurie dabar išgyvena iš viso tragišką metą ir sakau, norėtųsi, kad visuomenė ir politikai pažvelgtų truputį plačiau ir aš suprantu, kad fronto linija yra gydytojai ir yra tam tikras situacijas, bet yra metas rūpintis ir ta emocinė sveikata ir ypač tais, kuriem dabar reikia tos pagalbos. Tai norisi atkreipti ir tai dėmesį. O apie tą, kiek reikia pagalbos, jūs neuspėjote pasiskaičiuoti, nes jau konstatavote irgi per uždarimo ceremoniją, kad na, buvo festivalis nuostolingas, ar jau skaičiavote kiek ir kada jūs na, išliptumėt iš duobės, gal kitų metų festivalių užteks jei viskas sėkmingai? Na, mes turėjom čia pateikti duomenis savivaldybei ir kitom institucijom apie patirtus nuostolius, tai tą buvo labai sunku padaryti eigoje, kai viskas vyksta ir dar nelabai daug kas aišku, bet šiai dienai mes suskaičiavom, kad mes turim nuostolio apie 500 000 eurų netektų pajamų, tai ir iš bilietų, iš nutrauktų partneryščių arba sumažėjusių partneryščių. Iš išaugusių kaštų, nes daug kas galvoja, kad jeigu fiziškai festivalis nevyksta, kad jisai yra pigesnis arba susimažėja, bet čia taip neįvyko. Bet tuo pačiu, dabar reikia tuos skaičius tikslinti, bet tuo pačiu yra labai dar daug turinio, kurio mes turim ir filmai, kuriuos mes rodėm tose namų kino platformose, tai nėra visi filmai, kuriuos mes planavom parodyti festivalyje, kurie jau yra už juos sumokėta licencijos, yra sumokėta už vertimus išversti, paruošti filmai. Tai dėl to ir kaip vakar minėjau, kad norim ir būsim turbūt tie pirmieji, kurie sugrįšim į kino teatrus ir turėsim suorganizuoti dar ir trečią festivalį. Aišku, tai yra vėlgi kaštais iš naujas darbas, bet parodant tuos filmus ir jeigu žmonės žiūrės platformose ir dabar dar vis dar rodomi filmai, tai tuos nuostolius, manau, galima susimažinti, o dar labai tikimės, kad ir valdžios institucijos kažkaip tai atsižvelgs ir padės mums. Aš kažkaip tai optimistiškai žiūriu, kad galim išlipti iš to, reikia kūrybiškai žiūrėti. Netgi vakar irgi pasakiau, kad turim ir kitas idėjas ir mintis, ką galime dar padaryti ir netgi esant visiškai tokiam karantinui ir kad lyg ir negalima nieko, bet kodėl nepadarius autokino ir kur žmonės galėtų atvažiuoti su automobiliais ir žiūrėti filmus dideliam ekrane savo automobiliuose. Galima padaryti balkonų kiną ir atvežti ekraną, pastatyti kokioj nors gyvenvietėj bendruomeniai žmonių, kurie galėtų šiek tiek atšilus oram sėdėti savo balkonuose, piknikauti ir mėgautis geru kinu. Tai aš manau, kad tai yra labai svarbu ir tai tikrai galėtų padėti žmonėm išgyventi tą, reiškia, sunkią emocinę būseną, kuomet vyksta, kuomet reikia būti labai ilgai namuose ir tą praskaidrinti kažkaip tai. O su tokiomis idėjomis, na jūs dar čia tiesiog nasvarstote komandui, galvojate, ar jau realiai galbūt ir pradėjote dirbti? Jau pradėjom dirbti, jau esam kalbėję su partneriais, kurie turi pasirūpinti techniniais sprendimais, nes ten irgi viskas, kas paprasta, yra nepaprasta. Bet mes jau buvom jau anksčiau ir festivalio metu buvom užklausę savivaldybės, tai pradžioj gavom atsakymą, kad lyg ir negalima esamom sąlygom daryti tokių renginių, bet aš už vakar, man atrodo, kalbėjau su telefonu su meru, tai
Meras sako, kad nemato problemų arba nemato, kodėl to negalima būtų daryti ir kaip tik skatina ir sakė, ruoškitės ir darykit. Ir tai dabar kalbėsime su partneriais ir ieškosim dar naujų formų, kaip galime praturtinti žmonių tą tokią kasdienybę. Mhm. Užsiminėt, kad ne visus tikrai filmus parodė, tai na procentaliai, taip grubiai, maždaug kokią dalį filmų, iš kuriuos planavote, parodėte per namų platformas? Grubiai turbūt bus apie kokių 60% programos turbūt parodėm. Ir yra labai daug didelių filmų, kurių labai laukia daugelis ir mes jų neparodėm kol kas. Tai ir ten Šviturys, Bangos, Džermušo filmai. Tai yra visa 9 salės repertuaras didelis, kuris kinas reikalaujantis ekrano, didelio ekrano. Tai dar bus tikrai ir visa retrospektyva Bong Joon-ho Parazito režisieriaus. Pirmi keturi filmai Korėjos fokusas, tai korėjietiški filmai, tai dar yra tikrai ką galėtumėm ir ką norim parodyti. Tiesiog tie filmai taip sunkiai ir taip nuoširdžiai jie buvo atrinkti ir paruošti ir tam, kad žiūrovai juos pamatytų, tai mes darysim viską, kad jie būtų pamatyti. O dabar irgi, nors festivalis ketvirtadienį oficialiai buvo uždarytas, bet dalis filmų liko. Tai ten, na, ką dar sudėjote ir pagal ką atsirinkote? Čia turbūt tiesiog licencijai buvo klausimas, ką leido iki tam tikros datos rodyti, ką nebe? Taip, tai yra grinai, kaip sako, taip ir yra, kad yra licencijų klausimas. Tarėme su partneriais, su pardavimo agentais, prodiuseriais, teisių turėtojais, kad leistų mum rodyti, nes dauguma filmų buvo pamatyti, tarkim, tie bestselleriai filmai, kaip Parazitas, Kristaus kūnas, Proksima, jie buvo labai daug kartų pamatyti, bet daug filmų, kurie buvo tiesiog užgošti tų didžiųjų filmų ir dar buvo nepamatyti. Tai norisi, kad žmonės juos atrastų ir yra ką atrasti. Tai kiek įmanoma, tiek mes tuos filmus turėsim. Galbūt ribotą laiką, bet bus didelė dalis, kuriuos filmus rodysim tol, kol tęsis karantinas ir kviečiame toliau žmonės mėgautis ir žiūrėti, nes didžiausias feilas arba toks atradimas iš šių metų festivalio tai, kad mes, aš asmeniškai nuoširdžiai tikėjausi, kad mes galim sukurti kažkokį tai iš viso rekordinį festivalį, kad žmonės tiesiog būdami namuose neturės ką veikti ir jie žiūrės filmus. Deja, taip neįvyko, nes žmonės būdami dabar namuose, jie turi ir dirbti, ir dirbti mokytojais, ir gaminti valgyti, ir nėra kam palikti vaikų, tai to laiko jo yra dar mažiau, negu jo buvo iki tol. Tai ir galimybių pažiūrėti filmus. Tai tas laikotarpis turėtų būti ilgesnis, kad žmonės vis tik tai radę laiko galėtų pamatyti juos. Užsiminėte apie tai, kad buvo na bestselleriai keli filmai, o apskritai dar kažkokį skonį, ką šiuo metu žiūrėjo, galima pastebėti, nes na ką aš pastebėjau su draugais, na dalinantis, kas ką žiūrėjo, kaip sakydavo, gal žinai, kas na bijome užšokti, taip sakant, kokio nors labai rimto, labai liūdno, nes sako, dabar ir taip tos nuotaikos blogos, kad norim labai kažko šviesaus, tai ar buvo pastebėjami, kad žmonės kažko tokio ieškotų? Nemanau, kad kažkas tai keičiasi. Visais laikais dažniausiai užduodamas klausimas, nu tai parekomenduokit, ką nors lengvo ir šviesaus, ir pozityvaus, ir komedijos. Nu tai tada sakau, galim pasižiūrėti, pavyzdžiui, Tado Vidmanto komediją, arba pasižiūrėti daugelį filmų, kurie yra rodyti kinoteatruose, festivalis. Ir jame rodomi filmai, jie skiriasi nuo to komercinio repertuaro tuom, kad tai filmai rodomi labai asmeninės istorijas, labai išgyventas istorijas. Ir aš pats tą atradęs labai skatinu visus kitus atrasti grožį ir tą momentą, tą išgyvenimą, tą emociją pasižiūrėti net ir liūdną filmą. Nes aš labai mėgstu pasakoti apie būtent tokį kultūrinį intelektą, reiškia, kaip jį galima lavinti ir kaip jisai būtų, jeigu išlavintas, ką reikėtų daryti. Tai reikėtų apvažiuoti, turbūt aplankyti visas pasaulio šalis, pažinti visas kultūras, išragauti visus skirtingus maistus, pabendrauti su skirtingais žmonėm ir
ir išgyventi skirtingas emocijas. Ir, bet gal kartais nereikia to patirti gyvai, ypač skaudžių dalykų, kai juos galima patirti filme, kad tu suprastum, ką tai reiškia. Ir grubiai tariant, jeigu kažkoks tai, nežinau, kaip čia pavadinti, žmogus, negeras žmogus, sugeba parašyti komentarą po kokiu straipsniu, tarkim, ar jūsų portale, kad išprievartauta mergina, tai jinai pati prisiprašė, arba ten gal dar pajautė malonumą, ar dar kažkaip tai ciniškai į tai reaguoti ir tai prašyti. Tai manau, kad pasižiūrėjęs filmą žmogus, gal jam nereikia susidurti su tuo išprievartavimu, gal jam nereikia išgyventi to gyvenime, bet jisai pamatęs, kaip tai yra ir kas tai yra per daiktas, kas tai yra per baisumas, jis niekada jam nekils ranka parašyti arba pasakyti tokių komentarų. Lygiai taip pat, kad gal nebūtina sirgti vėžiu ar nebūtina prarasti savo mylimo žmogaus, kad išgyventi tą emociją, bet kad pamatęs filme tu gali suprasti tos žmonės, kitus žmonės, kaip jie jaučiasi tuo metu. Tai tas empatijos jausmo ugdymas. Ir aš sakiau, kad netgi pamatę tuos filmus, net ir liūdną filmą, kaip Balta diena, tai yra beprotiškai gražus islandiškas, jautrus labai filmas apie praradimą mylimo žmogaus, tai bet kas pamatęs tą filmą, jie tiesiog taps geresni žmonės, jie tiesiog dar labiau arba galų gale įvertins, ką jie turi. Jie, kaip ir aš, turbūt grįžę namo, apkabins savo šeimą ir paliks tos darbus biški pabūti ir palaukti, nes vis tik tai tu supranti, kokios tos vertybės ir kas yra svarbu iš tiesų. Tai aš tai linkėčiau atrasti tuos filmus ir pasižiūrėti kažką kitokio, kažką tai praplečiančio savo akiratį ir ypatingai, nežinau, va, laimėjo geriausią filmą konkursiniai programai, debiutinis filmas iš Portugalijos. Tai yra absoliučiai kažkas kitokio, negu kada nors man tekė žiūrėti ir kai žinant dar visą to filmo istoriją, kaip jisai buvo pastatytas, tai yra tiesiog protų sunkiai suvokiama, bet tai yra filmas, kuris tiesiog taip praturtins kiekvieną, kuris skirs jam laiko ir ramiai pabus, tai ir net jisai labai tinkamas, tarp kitko, žiūrėti namų kino platformose, nes jį norisi susistabdyti ir užsirašyti, norisi sustabdyti ir palaukti, biškį pagalvoti apie tai, kas buvo pasakyta. Tai nu, labai rekomenduoju ir labai kviečiu žmonės atrasti grožį visame kame. Ne tik tai taip paviršutiniškai ieškoti tos greitos pramogos, greito kažkokio tai efekto. Kažkokį tai pilnesnį. Sakėt, kad na jūs festivalio metu paprastai na negalit suleisti mėgautis filmais, o dabar jau susidėliojate savo grafiką, ką kada žiūrėsite? Na, aš stengiuosi prieš festivalį pasižiūrėti kiek įmanoma daugiau filmų, tai šiemet pasižiūrėjęs jau buvau virš 50 ir jų buvau matęs, bet vis tiek yra daug filmų, kurių nesu matęs ir labai noriu pažiūrėti. Tai šiemet, tarp kitko, ir žiūrėjau ir ne vieną filmą festivalio metu. Vieną filmą kaip Supernova, lenkų fantastišką filmą, debiutą, beje, irgi žiūrėjau netgi antrą kartą, nes labai norėjau žmonai parodyti ir kai jis žiūrėjo, aš tiesiog negalėjau neįsitraukti ir pažiūrėjau antrą kartą. Bet yra daug filmų, kuriuos noriu pažiūrėti, bet irgi lygiai taip pat kaip ir visi kiti normalūs žmonės. Turi darbų, turi atsakomybių, turi laiką praleisti ir su šeima pabūti ir tada to laiko, nu, jo lieka vienam vakaro filmui. Tai irgi stengiuosi pasižiūrėti tuos filmus. Ir dabar, va, tarp kitkas, pavyzdžiui, sinonimų nesu matęs, tai vis laukiu dabar galimybės, kada galėsiu pamatyti. Grįžtant prie to na, keisto festivalio organizavimo, sakėt, jau ir kiti klausė jūsų patarimų, tai kokią jūs manot na, tokią svarbiausią pamoką išmokote, ką galbūt dabar patarėte kitiems organizuojantiems tokius festivalius? Aš tai manau, kad visų pirma, kas iš tokių pamokų, tai yra reikia perorientuoti visą mąstymą, reikia perorientuoti komandą ir pradėti galvoti apie dalykus anksčiau, negu jie ištinka. Kaip pavyzdžiui, labai didžiavausi, kai mūsų komanda sugebėjo
per vieną dieną perorientuoti, pavyzdžiui, svečių skyriaus darbą, nes svečių skyriuje dirba dešimtis žmonių, kurie rūpinasi atvykstančiais svečiais ir kadangi svečiai nebeatvyksta, jie kaip ir lieka nelabai reikalingi. Bet, pavyzdžiui, mes iki tol neturėjom tokio dalyko kaip žiūrovų pagalbos kažkoks tai centras, kuris atsakytų žiūrovam į klausimus. Ir kaip pavyzdys, mes turėjom jau virš 20 tūkstančių parduotų bilietų prieš festivalį, kai jį reikėjo suspenduoti. Ir tada žmonėm kilo labai daug klausimų, kaip jie gali, nors ta informacija kaip ir buvo prieinama, bet kaip jiems reikia gražinti tuos bilietus, kaip dabar žiūrėti per tas platformas. Tai pavyzdžiui, jie turėjo atsakyti ten virš 800 laiškų per vieną dieną, nes mes norim kiekvienam atsakyti asmeniškai, bendrauti asmeniškai, tai yra tam tikri dalykai, kuriuos tu turi nusimatyti, kaip ir nusimatyti virtualią studiją, turėti savo prieinamą ofise ir kadangi negali būti kontaktų, tai tu turi padaryti viską taip, kad galėtum vos nedaryti vienas arba maksimum du žmonės. Tai tokių techninių niuansų yra labai dar daug, kurie susiję su filmų perkelimu, filmų konvertavimu ir platformų įvairius elgsenos, kaip žmonės elgiasi platformose, nes tai tiesiog daugam yra naujas dalykas, mes to nebuvom patyrę iki tol. Aišku. Mūsų laikas dėja jau baigėsi, prabėgo, taip net nespėjom pastebėti. Tai ačiū labai Jums, Algirdai, už pokalbį. Su Jumis buvo Algirdas Ramaška, Kino pavasario generalinis direktorius ir aš Jūratė Žolytė, Delfi kultūra redaktorė. Ačiū visiems, kad žiūrėjote laidą Artimai ir tikiuosi greitai pasimatysim kitą kartą.